Pirmininkė, ponios ir ponai, 2009 metais keisis tiek parlamento, tiek komisijos sudėtis, tačiau išlieka darbų testinumas. Noriu pabrėžti bendrosios energetikos politikos svarbą. Nuo 2006 metų mes pradėjome kalbėti, kad ES būtina bendroji energetikos politika ir buvo parlamento pasiūlyta išorės politikos dimensija, bendroji energetikos išorės politika. Mums yra svarbi ji šiandieną, apsirūpinant importuojamomis dujomis iš įvairių šaltinių. Ji mums išlieka svarbi ir ateityje, kalbant apie naujus energetikos išteklius, apie Arktiką, apie kurią jau sklinda kalbos ir ES, įsisavinant išteklius ir ieškant naujų šaltinių, neturėtų likti kaip dabar visada paskutinėje eilėje. Ačiū.